šiandien Rasa parodys mums du pratimus ir bandysim pagauti tą kampą. Taip, parodysiu, pasakysiu tokie paprasčiausiai ir galbūt dažniausiai naudojami pratimai ir aš savo praktikų irgi juos labai dažnai duodu dar mažai patyrusiam, dar kurie nelabai jaučia dubens dugną, kad pradėtų ir išmoktų jausti dubens dugną ir suprastų, kas tai yra. Tai kurioje vietoje šitas? Dubens dugnas, tai dabar truputį labai, labai taip grubiai apie dubens dugno anatomiją. Tai yra raumeninis raizgalas tarp jūsų kojų. Prasideda, viena prisitvirtinimo vieta yra gaktikaulis, kita yra uodegikaulis. Ir mes turime sėdinkaulius, ant kurių sėdim, ar ne? Galima pasičiupinėti, didžiuliai kaulai. Jeigu mes taisyklingai sėdim ant savo sėdinkaulių, nenukritę iš šlaunis, ar ne? Tai tuomet mes jausim savo sėdinkaulius ir dubens dugnas nebus spazmuotas, mes gražiai sėdėsim. Tai va tos pagrindinės prisitvirtinimo vietos, jas reikia judinti, kad raumuo įsijungtų į darbą. Dubens dugną galima judinti, daryti tos vadinamus izoliuotus pratimus, tik dubens dugną ir nedaug dėjo dar ten kažką pajudinti, yra tokių metodikų. Aš labiau mėgstu integruoti dubens dugną į viso kūno judesį. Tai parodysiu dvi padėtis, kuriuose galima gan greitai, jeigu ten nėra didelių problemų, pajusti dubens dugną. Supratau, gerai, ieškosim dubens dugną. Pirmasis pratimas iš vadinamos katės padėties. Taisyklinga katės padėtis yra, jeigu jūsų rankos turėtų būti pečių plotį, galite atsimatuoti per dirbius, keliai dubens plotį, nenumeskime galvos, patraukiam šiek tiek smakrą, patraukiame mentis, stuburas neutralioje padėtyje pakolkas, per nosį visada įkvėpsime ir per burną šiuo pratimo metu iškvėpsime. Taigi įkvėpi per nosį. Ir iškvėpdama lėtai iškvėpdama suspaudžiau savo pėdas vieną į kitą ir tai padeda puikiai jausti sėdinkaulių darbą, kaip jie juda vienas po kito, uodegikaulis juda žemyn, gaktikaulis išeina į priekį. Žinoma, jis traukia kartu į pilvo sieną ir mes sutraukiam visą tarpvietę. Įkvėpiam, atpalaiduojam. Neutrali padėtis. Vėl iškvėpimas. Įtraukiam ir sutraukiam viską iki galo. Nebūtina daryti, ką kartais matau darant. Įkvėpiam labai stipriai išsirietimas su iškvėpimu. Susirietimas. Reikia suprasti, kam mes darom šitą pratimą. Antrą kartą, kur parodžiu, kur labai stiprus stuburo surietimas ir išrietimas buvo, tai jis labiau skirtas yra, mano supratimu, stuburo mobilizacijai. Šiuo atveju mes norime dubens dugną įtraukti, tai turėtume koncentruoti į dubens judesį, mažiau į krūtinės ląstą, į tą ėjimą į kifozę. Dar kartelį parodau su iškvėpimu. Pilnai pakanka pabrukti uodegą, taip pat namo pasavimi, įtraukti pilvą, sutraukti išangę, tarpvietę ir spūstinti pėdas vieną į kitą, pajusti, kad šitie kauliukai aktyvuojasi. Įkvepiam, neutrali padėtis, pakartokite 10 kartų, mažiausiai galite ir 20 kartų. Rekomenduoju daryti kiekvieną dieną, arba bent 5 kartus į savaitę. 2 kartai savaitę, tikrai per mažai. Kitas pratimas, galbūt mažiau žinomas, reikėtų atsigulti ant nugaros. Ir kaip minėjau, dažnai kompensuojam šlaunis arba sėdmenimi, todėl nedarysim eilinio tiltelio, nes ten dažnai moteris jungia tiesiog sėdmenis ir dubens dugnas susitraukia tik iš savo inercijos. Išjungsim šlaunis, kiek pavyksta. Nuleidžiame jas į šoną ir vėlgi pėda viena su kita susiglaudusios. Smakrą nekelkime labai aukštyn, kad kaklo padėtis būtų kiek įmanoma labiau tiesi. Rankos galite nuleisti arba galite dėti pirštukus ant savo gaktikaulio, kad jaustumėt kaip kaulas. Kaip ir pradžioje minėjau, tai yra viena iš prisitvirtinimo vietų, šitas kaulas judės.
Ir šito pratimo metu galime taikyti vadinamą lifto techniką. Reiškia, iškvėpsim per 3 kartus kaip liftas. Pirmas aukštas, antras aukštas, trečias aukštas, pristabdydamos dubens dugną. Ir jeigu mano galvas dabar atspindėtų dubens dugno darbą, tai maždaug atrodytų taip. Parodysiu, kas ten viduje vyksta, nes realiai nelabai ir matosi, tai yra labiau pojūčių mankšta. Įkvepiam per nosį. Lėtai sutraukiam ir įtraukiam, svarbu, įkvepiam, atpalaiduojam. Dubuo, visas dubuo ir dubens dugnas išpilnėja, jau fiziologija tokia yra padaryta, kad kai mes įkvepiam, dubens diafragma nusileidžia, atsipalaiduoja. Su iškvepimu, todėl pradedantiesiam, svarbu su iškvepimu. Įtraukti, įkvepiam, atpalaiduoja. Ir jeigu jūs buvot įdėmus, matėt, kad judėja kaktikaulis ir kryžkaulis. Šitie du kaulai ir, žinoma, judėjo sėdinkauliai, kur yra sėdmens raukšlėje. Dubuo neturi pakelti šito pratimo metu. Jūs galite jį kelti, bet vėlgi daug darbo perims sėdmenis. O šiuo atveju konkrečiai mes norim kiek įmanoma labiau pajausti dubens dugną. Tai tiek. Vėl 10 kartų padarykit ir naudokit savo rankas, jausti gaktikaulį. Aktyvuojant dubens dugną, aš patariu dažnai žmonėm užsimerkti, kad jie labiau orientuotųsi į savo pojūčius. Ne kaip turi atrodyti, bet pajausti dubens dugną. Kad aš jaučiu savo kvepavimą, kvepimo metu, kvepavimo bangelę, kuri prasideda čia, diafragmai po šonkauliais eina iki apačios, iki mūsų gimdos, iki mūsų gaktikaulio ir su iškvepimu gražiai sukeliam. Labai svarbus pojūčiai, pasikliauti savo pojūčiais.